Klaipėdos gydymo įstaigose pacientų antplūdis, nors uostamiestyje gripo epidemija nesiaučia, medikai sako vos spėjantys suktis. Dabar gal taip padaro. Jūs kiekvieną dieną turėsite galimybę padaryti fibrogastrinoskopiją, tą vadinamą skrandžių ištyrimą. Šeimos gydytoja Liudmila Mirgorodskaja vargiai prisimena, kada buvo tiek daug pacientų. Įprastai per dieną medikė sulaukdavo vidutiniškai 20 žmonių. Dabar jų 2 kartus daugiau. Labai daug žmonių. Labai daug būna, kad ir 40, ir 50 žmonių turim į dieną. Labai daug ateina pagyvenusių žmonių, aišku. Gal susijęs su tokiu oru. Labai daug ateina ir susirgančių virusinė kilmės susirgymai. Iš ryto. Kelintai valandai? Anksčiausiai. Medikų krūvis padidėjo maždaug 5%, tačiau už tai daugiau nemokama. Priešingai. Pavyzdžiui, Klaipėdos jūrininkų sveikatos priežiūros centro gydytojams šiemet algas teko apkarpyti 5%. Finansavimas sumažintas dėl to, kad iš pacientų sąrašų buvo išbraukti visi socialinio draudimo įmokų nemokantys asmenys. Pacientų netrūksta, apsilankymų daug, nors ir nėra epidemijos. Tarp kitko, šie metai yra ypatingi metai, nežiūrint to, kad pas mus sumažėjo beveik 5000 pacientų, kuriuos išbraukė ligonių kasos kaip neapdraustus. Bet apsilankymų skaičius stipriai padidėjo. Medikai tokią tvarką keiksnoja. Teoriškai pacientų sumažėjo, nes dauguma jų mūsų šalyje socialiai nedrausti emigrantai. Tačiau realiai darbo krūvis nemažėja, nes daugiausia pacientų pensininkai. Apskaičiuota, kad poliklinikose jie lankosi kelis kartus dažniau negu darbingo amžiaus žmonės.